Sveiki, mėlyjei, kaip ir kiekvieną penktadienį jūsų dėmesio informacinė laida Mūsų savaitė. Joje mes apžvelgiame, kokie įdomiausi įvykiai įvyko mūsų rajone per šią savaitę. Įvykiai sukėlė diskusijų laviną tarp Raseiniškių ir vėl Ariogala. Valstybinė mokesčių inspekcija informuoja, uždara akcinė bendrovė Narvelita per praėjusius metus sumokėjo daugiau nei 5 milijonus litų mokesčių. Šiandien paaiškės, kasgi vadovaus Raseinių neįgaliųjų dienos centrui. Gripo epidemija dar vis laiko savo gniaužtuose ir mūsų rajoną. Prieš keletą mėnesių neįgaliųjų dienos centro direktorė Veronika Červinskienė dalininkus informavo, kad ketina trauktis iš užimamo posto. Noras sudalyvauti konkurse buvo pareiškę du kandidatai atitinkantys savivaldybės administracijos numatytus reikalavimus išsilavinimui ir patirčiai. Šiandien savivaldybės administracijos salėje vyko konkursas dėl Raseinių neįgaliųjų dienos užimtumo centro direktoriaus vietos. Šiuo metu yra užsiregistravę du dalyviai, jie ir dalyvaus konkurse, žinoma, šiuo metu dar laukime dalyvių, tai jeigu atvyks visi, tai visi galės ir dalyvauti būtent konkurse. Kalbant apie pačią konkurso eigą, kas yra numatyta pretendentam, kokie, sakykime, kokios užduotys, kokios trasos ir ką jos turės įveikti? Pirmoji trasa tai būtų, turės išspręsti testą raštu, testą sudarys 50 klausimų iš įvairių su įstaigos veikla susijusių įstatymų. O po to turės pristatyti savo programas ir komisijai kilus klausimams atsakyti į juos. Tai maždaug apie kelintą valandą jau šiandieną bus aišku, kas vadovaus neįgaliųjų dienos centrui. Sunku atsakyti, bet kažkur apie 3 valandą turėtų paaiškėti jau galutinis sprendimas. O paskui sekanti eiga tarybos tvirtinimas, taip? Bus patvirtinta tarybo įgaliojimas atstovauti dalininkų susirinkime, kurio metu būtent ir bus paskirtas jau naujasis įstaigos direktorius. Nors noro dalyvauti pareiškė 2 asmenys, tačiau 13 valandą prie durų sėdėjo tik 1 kandidatė. Pretenduojate, ar ne, į direktoriaus vietą? Taip, pretenduoju neįgaliu. Ar sunku, sakykime, kaip jūs įsivaizduojate, ar sunkus tas darbas ir šitas konkursas? Iš tikrųjų, man atrodo, kad sunkus, nes su neįgaliais yra sunku dirbti, nes jie iš tikrųjų yra netokie kaip mes. O kalbant apie jūs pačią, iš kur esate ir kodėl nusprendėte būtent sudalyvauti konkurse? Esu iš Ariogalos, o nusprendžiau dėl to, kad pati turiu invalidumą, labai suprantu šitos gerai žmonės ir tiesiog pabandyti savo jėgas. Konkurso metu, kaip sakė juristas, teks pristatyti savo viziją. Galbūt galėtumėte trumpai papasakoti, ką būtent, ką jūs įsivaizduojate, kaip įsivaizduojate tą darbą. Galbūt jūs savo esate išsikėlusi kažkokias tai užduotis, ką darytumėte? Iš tikrųjų, kaip pasakyt, vizija, kokią matau, kad tiesiog padėti kažkaip tai tiems žmonėms, kad jie būtų pilnaverčiai visuomenėje. Nu, kažkaip skatinti kažkur daryti programas, tiesiog kažką galvot, nu, tiesiog, kad jiems būtų toks užimtumas. Kalbant apie neįgalių integraciją, jūs dar galvojate, kad kažką galima tobulinti? Iš tikrųjų, visą laiką būna galima tobulinti, nes viskas žengia į priekį, visos yra naujovis, reikia tobulinti viską. Administracinio darbo patirties ar turite, nes, na, tai bus ir dokumentacijos tvarkymas, ir statybos ten dabar vyksta. Iš tikrųjų, šiek tiek turiu, nes dėl to, kad studijuoju dar viešąjį administravimą, tai tikiuosi, kad pakaks. Kadangi konkurse dalyvavo tik 1 kandidatas, žinoma, jis ir laimėjo. Tačiau šią kandidatūrą dar turi patvirtinti ir viešosios įstaigos Raseinių neįgaliųjų dienos centras dalininkai. Šią savaitę Valstybinė mokesčių inspekcija išplatino sąrašus įmonių, kurios praėjusiais metais sumokėjo daugiausiai mokesčių. Pirmiausiai paskelbtas įmonių juridinių asmenų, išskyrus biudžetinės įstaigas, top 500. Įdėmiai pastudijavus šį sąrašą pasisekė surasti ir Raseiniuose registruotą bei dirbančią įmonę, kuri Valstybiniai mokesčių inspekcijai sumokėjo beveik 1,6 milijono litų. Taigi uždara akcinė bendrovė Norvelita tarp įmonių gigantų visoje Lietuvoje užima 336 vietą visame top 500, tarp daugiausiai mokesčių sumokančių Lietuvoje veikiančių bendrovių.
Toliau mokesčių inspekcijos pateiktoje informacijoje jau pagal kvalifikaciją sugrobuotos įmonės kaip miškininkystė, žemės ūkis, pramonė, maisto perdirbėjai. Šioje kategorijoje Norvelitagi iš 50 įmonių užėmė 27 vietą. Kaip pavyzdys, pirmoje vietoje akcinė bendrovė Stumbras. Į valstybinės mokesčių inspekcijos to 50-uką juridinių asmenų sektoriui pateko ir mūsų krašto ligoninė. Pasirodo, ši viešoji įstaiga mokesčių ir kitų įmokų sumokėjo truputį daugiau nei 1 milijoną litų. Šios savaitės pradžioje Raseinių rajone paskelbus gripo bei ūmių viršutinių kvėpavimo takų infekcijų epidemiją, viena po kitos ėmė užsidarinėti rajono mokyklos. Šią savaitę paskelbus gripo epidemiją mūsų rajone, karantinus ėmė skelbti ir mokyklos, o tai sprendžia mokyklos direktorius, atsižvelgdamas į tai, jei į mokyklą dėl ligos neteina 20 ir daugiau procentų mokinių. Šią savaitę karantinus paskelbė Viktoro Petkaus pagrindinė mokykla, Ariogalos gimnazija, Šaltinio pagrindinė mokykla ir Žaiginio Pranciškaus Šivicko pagrindinė mokykla. O štai vakar prie šio sąrašo prisidėjo ir Betygalos Maironio vidurinė mokykla. Vadovaujantis direktoriaus įsakymu, kuriame yra patvirtintos priemonės, kaip elgtis gripo epidemijos metu, yra nurodyta, kad jeigu mokyklos nelanko 20 ir daugiau procentų vaikų, tada direktorius priima sprendimą, išleidžia įsakymą, kad nutraukti ugdymo procesą ugdymo įstaigoje. Tuo pačiu, žinoma, ir turi numatyti, kada bus pratesti mokslo metai mokiniams, kadangi ugdymo planą reikia įgyvendinti, reikia pravesti privalomas pamokas. Ir tokiu atveju direktorius savarankiškai priima sprendimą. O dažniausiai praktikoje pasitaikantis, kokie būna atvejai, atidirbinėjimas savaitgalį, suspartintas tempas, tiesiog grįžus vaikam po karantino? Taip, taikomas yra įvairios formos ir jungiamos ir pamokos, ir jungiamos klasės, ir papildomos pamokos vedamos. Taip, konkrečiai, kaip tai vyksta mokykloje, vėlgi priima mokyklos vadovas. Ar tai galima sakyti, kad šitos mokyklos, kurios yra dabar paskelbusios karantiną, tiesiog yra užrakintos ir spynos ant durų? Ne, mokytojai dirba. Žinoma, jeigu ateina mokiniai į klasę, be abejo, nes jeigu yra pasakyta, kad tai yra iš tikrųjų karantinas ir kai kurie vaikai vis tiek ateina į mokyklas, yra tokio atveju, tokio atveju yra užimamas vaikas, tikėtina, galbūt tėvų nėra namuose ir tokio atveju tokiu vaikeliu mokykla pasirūpina. Dažniausiai pasirenkamas laikas, koks yra karantinui, savaitė, dvi? Šiaip daugiausiai tai dvi savaitės, savaitė, vėlgi priklausomai nuo to, matydama bendruomenė, kad kai kurie mokiniai jau anksčiau yra susirgę, bet dar nebuvo paskelbtas karantinas ir vėlgi priima sprendimą mokyklos bendruomenė, mokyklos vadovas savarankiškai. Direktorė, savivaldybės administracijos darbuotojų, ar daug sergančių? Taip yra sergančių, jau yra ir grįžusių, šiaip tai jaučiame, kad iš tikrųjų gripas Raseinių rajono savivaldybėje yra įsigalėjęs. Raseinių Šaltinio pagrindinėje mokykloje serga 26 procentai mokinių ir keli pedagogai. Ryškios tendencijos būtent kokio amžiaus daugiausiai yra sergančių nepastebėta, jų amžius įvairus. Šioje mokymo įstaigoje karantinas paskelbtas iki vasario 6 dienos su galimybe dar pratesti šį terminą, atsižvelgus į tai, kiek į mokyklą sugrįš mokinių. Mokytojai, skirtingai negu mokiniai, kol kas turime 4 tik sergančius. Labai tikiuosi ir viliuosi, kad tas skaičius gal ir bus toks stabilus, arba nedidelė dalimi jisai didės. Kol kas tikrai mokytojai dar neiškrytė. O kaip mokytojams dabar darbas sekasi? Nėra vaikų, nėra pamokų? Mokytojo darbas tai ne tik tai pamoka. Mokytojo darbas kur kas plačiau yra vykdomas ir su pamokais neapsiriboja. Mokytojai tikrai pakankamai turi daug įvairių kitų veiklų ir dabar kaip tik yra tas metas, kada mes planuojame savo veiklas 13 metams, tai tas dabar laikas, kai nevyksta pamokos, kai jie iš tiesų galės labai racionaliai, produktyviai šitą laiką skirti planavimui. Savaitė laiko sustojo dabar pamokas mokykloje ir sakykite, kaip grįžę pas savaitės mokiniai, kaip kuo greičiau pasivyti, kaip sako, mane iš turėjimų neišeiti, kad prisivyti viską. Mes tų patirčių turim, tai jau nebe pirmą kartą ir dėl šalčių pernai buvom
buvo nutrauktas ugdymo procesas ir buvo metų, kai taip pat buvo paskelbtas karantinas. Na ir dirba mokykloje, mokytojai tai yra profesionalai ir iš tiesų suintensyvinsime visą tą procesą ir vaikai tikrai išeis visą programą, kokia jiems priklauso. Pasakykite, kada paskutinis toks karantinas buvo paskelbtas mokykloje, ar pamenate? Užpernai metais. Ne pernai, irgi buvo tokia grėsmė, bet užpernai metais mes turėjome 2 savaičių karantiną mokykloje. Pasiteiravus apie situaciją ten, kur lankosi mūsų mažiausiai, tai yra lopšeliuose, darželiuose, paaiškėjo, kad situacija šiek tiek geresnė nei mokyklose. Karantinas neskelbiamas. Nuo lopšelio darželio slautė direktorės Skinos Armalinės šioje ugdymo įstaigoje šiuo metu nėra apie 50% vaikų. Tačiau ne visi jie serga. Dalies iš jų tėvelį neveda į darželį dėl profilaktinių priežasčių, siekdami apsaugoti nuo galimų susirgimų. Ta pati situacija ir Liepaitė, kurios direktorė Aušra Jankauskinė teigia, kad situacija nėra bloga. Vaikų aišku mažiau, tačiau karantino dar nereikia skelbti, kadangi ne visi neinantys į darželį serga. Na ir šios savaitės įvykiai galbūt nesukrėtė Lietuvos, tačiau tikrai sudominę raseiniškius. Savaitgalį Ariogalos miestelėje vyko nacionalinės futbolo rinktinės fanų čempionatas. Tai to krašto merginos popgrupės žvaigždutėms plaukus rauna, tai vietoj futbolo rungtynių gaunasi peštynės. Būtų juokinga, jeigu nebūtų graudu. Savaitgalį Ariogalos miestelėje vyko nacionalinės futbolo rinktinės fanų čempionatas. Tačiau vietoje grandiozinių finalinių rungtynių išdaužyti langai, skraidantys betono luitai ir sudaužyti futbolo fanai. Na, tikriausiai buvo viena didžiausių per 10 metų Ariogalos švenčių, kada atvyko iš 21 komanda iš Lietuvos ir atvyko svečiai iš Latvijos bei Ukrainos. Turėjom tikriausiai vieną įspūdingiausių įvykių mano, bent jau kiek organizavau turnyrą. Džiaugiamės viskuom, didžiavomės, jau baiginėjom turnyrą ir netikėtai perbėga žmogus, susilaužyta koja. Ir sako, kad mus puola. Ir tada į salę įsibrauna vienas žmogus su kaukėta kaukė, turėdamas mantiruotę, iš karto smogia pirmam pasitaikusiam žmogui. Tuomet visi su puola nutraukia varžybas, pargriauna jį ir užstumia ant durų vartus, nes pradeda brautis į salę dar 20. Pareina dumšaškės, na, skraido akmenai ir visa kita. Tai vyko karas ir aš neįsivaizduoju dėl ko ir kaip. Ir laimės dalykas, kad buvo įsiveržimas bent jau per apačią, ne per viršų, kur sėdėjo tiesiai prie įėjimo vaikai. Sunku komentuoti. O tai, Steponai, kas vietinėje Ariogališkiai sugalvojo, ką pažaisti, nesuprantu? Ne, ta prasme, užuomas, aš net neįsivaizduoju, nes 2 dienas tikrai buvau atsakingas už tą renginio organizavimą, už teisėjavimus, už medicininę pagalbą visą. Tai tikrai negalėčiau komentuoti, teisėtvarkos darbas, išsiaiškint kas ir kaip. Šiandieną, kiek bendrauju su parduotuvės savininkais, kurie aplinkui buvo, tai tikrai fanai, tie, kurie dalyvavo, tie dalyviai sakė, tikrai nekėlė kipišų, patys nesikabinėjo. Džiaugiasi tuom, ką rado, kad ateidavo dainas, dainuodavo, bendraudavo su vietiniais žmonėm, tai aš sunkiai tikrai tikėčiau, kad jie patys iš provokavo kažką ar tokio ir jeigu sakau, manęs būtų paklausę kas nors prieš 3 savaites, kad Ariogalai ateis 20 kaukėtų vyrų pasiruošusių viską greut, aš tikriausiai būčiau bet kurį išvadinęs, blogiausiai žodės ir sakęs, kad tai nesąmonė, kad tai saugus kraštas, kuriame viską galima daryti. Na, pasirodo ne, tai. Kas, sakykime, nuostolių, tą ką matom ar... Na, nuostoliai, sakykime, tie materialus nuostoliai, jie tokie minimalus, nes na, taip ar taip salė tie langai, o čia tikrai atgyvenus salytį, mačius savo, na, bet labiausiai gaila dėl žmonių, nes, ta prasme, 7 žmonės ar 8 žmonės sužaloti, visiškai nekalti žmonės, kurie, na, mano nuomonė, kad tik tai atvyko į šventę, o prasivežė labai blogus prisiminimus iš Ariogalos. Toliau, aišku, didžiausias nuostolis tai, kad Ariogala vėl nuskambės tuo aspektu, kuriuo tikrai nenorėjom, kad nuskambėtų. Tai čia didžiausias nuostolis, mano. O sakyk, kiek viskas truko laiko? Čia per kiek laiko galima viską šitaip suniokti? Pusvalandį iki 40 minučių. Ta prasme, buvo pirma ta netikėtumo faktorius, kad įsiveržimas.
Na ir po to didžiuojuosi to, ką padarė, aišku, tie dalyviai, kad užrėmė vartus, kad stengiasi išsaugoti kitų žmonių sveikatą, užremdami durim ir viskom, kuo tik tai gali. Nes jūs įsivaizduokit, tai vyksta futbolo žybos, niekas čia neatsiveža kažkogą apsigint, dar kažką tiesiog žaidė. Mėti kamuolius jiem atgal, mėti paruoštus šaldymui preparatus, dar kažką kažkom bandydami. Po to, aišku, pradėjo galvot, kuom gali atsiginti, tuomet ėmė nuo radiatorių visokias priemonės ir gynis, kuom tik tai galėjo. Tai ta prasme, tai buvo tikrai mano nuomonė, tai nebuvo matęs tikrai to. Tai sakau, net žiauriausiam filmą, jeigu tai papasakotų, kad tai buvo, aš tikrai neįsivaizduočiau. Ir tu stovi, ir tu negali nieko padaryti. Tai skambit policijai dar kažkam ir tiesiog laukti. Ir tikrai dėkoju tai, kaip operatyviai, sakykime, atvažiavo, pradėjo visus tyrimus, visą kitą. Ir tai čempionatas vyko, aišku, be amžiaus, tai vyko tai, kas palaiko savo rinkti, savo klubus, tai yra patriotiškos tokios grupuotės, kurios atvažiavo čia, kaip aš sakau, vieni iš žvejybų važiuoja savaitgaliais, kad atitrūktų nuo visko, kiti atvažiuoja tiesiog pasižai savo smagumui. Tai tikrai nustebino ta gausa, nes mes darėm keturiais tokiais turais, kurios turus, ta prasme, po 40 žmonių atvykdavo, sužaisdavo ir išvažiuodavo į aplinkinės kaimo turizmo sodybas, nes visi ten gyveno. Ir tikrai nustebino, kad iš Vilniaus ir šiaip žiūrovų atvažiavo. Nu, tikrai gausis buvo būrys. Aš manau, kad per tą savaitgalį Ariogalą pamatė iki 500 žmonių, nes buvo vis judėjimas ir tiesiog gaila tokios pabaigos, nes siekim, kad tai būtų pirmas žingsnis link Ariogalos populiarinimo kaip sporto krašto. Šiandieną vėl grįžom į tą patį 90-osius metus, kada skambėjom. Mūsų krašto policijos vadovybė nelabai ką galėdama komentuoti, nes vyksta tyrimas, eina lengviausių kelių, kaltina pačius organizatorius. Tačiau patys Ariogalos miesto gyventojai mums nuvykus į vietą atvirų tekstu pasakojo apie budulių grupuotę, kuri nevaržoma siautėja po Ariogalos seniūniją. Na, praėjusią savaitę iš tikrųjų buvo labai tokia grėsminga, sakyčiau, ir ypač Ariogaliečiam turbūt ir Ariogalos krašto svečiams. Nes buvo vienas renginys, kuriame buvo sakykime, chuliganiškai elgiamasi šito renginio metu ir keletas chuliganiškai nusiteikusių asmenų pateko į sporto salę, kur vyko futbolo sirgalių varžybos ir sumušė keletą žmonių. Šitie asmenys buvo ginkluoti strypais, lazdom, beisbolo lazdom akmenim, užsimaskavę savo veidus kaukiam, taip kad iš tikrųjų atliekamas iki teisminis tyrimas, tai turbūt vienas iš garsesnių įvykių Raseinių rajone per visą praeitą savaitę. Kol kas, kadangi tyrimas pradėtas yra tik tai praeitą parą, tai daug komentuoti iš tikrųjų negaliu šito įvykio. Yra nustatyta keletas įtariamųjų asmenų, tik tiek galiu pasakyti, jie visi šitie kol kas, kur nustatyti asmenys, yra Ariogalos gyventojai. Tai tenka apgailestauti, kad patys ariogaliečiai savo krašte daro tokias veikas. Na ir tuo pačiu tenka apgailestauti, kad renginio organizatoriai daro renginį, kuriame nėra pasirūpinta renginio dalyvių saugumu ir žiūrovų saugumu tuo pačiu, nes nesaugojo nei jokia saugos tarnyba, į policiją iš vis buvo nesikrypta dėl renginio rengimo ir nebuvo pateikta jokių prašymų, kad toks renginys bus, tai yra, reiškia, informacija nebuvo pateikta, kaip to reikalauja renginių organizavimo tvarka nustatyta Raseinių rajono savivaldybės. Praėjusiu metu rugpjūčio pabaigoje Vilniuje buvo įkurta nacionalinės futbolo rinktinės fanų chartija, kurios tikslas organizuoti futbolo aistruolius. Chartijoje nustatyta, kaip pavyzdžiui derėtų elgtis aistruolių tribūnoje, skanduotėmis palaikyti komandą nuo pradžios iki pabaigos, nenaudoti kitų šalių futbolo atributikos ir kita. Taip pat nustatyti įvairų siekiai puoselėti savo gimtąją kalbą, tautinės bei valstybinės tradicijas, tinkamai atstovauti Lietuvos vardą visame pasaulyje, kurti ir ugdyti futbolo kultūrą. Regis ariogališkai sugalvojo pagazinti šio miesto svečius chartijos nuostatų tikrai neskaitė. Nacionalinės futbolo rinktinės fanų koordinatorius, apibendrindamas šią situaciją, labai gerai pakomentavo. Ariogala žengė 20 metų žingsnį atgal.
Praėjusį savaitgalį savo 20-ąjį jubiliejų šventė uždara akcinė bendrovė Raseinių žuvininkystė ir šios įmonės įkūrėjas Raseinių krašto garbės pilietis Česlovas Kensavičius. Ši įmonė didžiausia tokio pobūdžio bendrovė Lietuvoje, turinti apie 50 tvenkinių, užimančių daugiau nei 1000 hektarų plotą. Kartu su nepriklausoma Lietuva savo veiklos metu skaičiuojanti įmonė ir jos vadovas šeštanio popietė mėgavosi lavina gražių sveikinimų. Norinčių palinkėti nusidriekė visą eilį, nuo buvusių darbuotojų iki verslo partnerių iš užsienio. Tai reiškia, kad jūsų įmonė turi aiškią strategiją, puikią viziją, nuostabius darbuotojus ir aišku, nuostabų vadovą. Dar daug iš pono Česlovo, kaip vertinti žmonės, kaip juos sukurti, kaip su jais dirbti, kad būtent sukurti tokią stiprią ir be galo tvirtą komandą. Bendrovės vadovas apdovanoja 3 ilgamečius įmonės darbuotojus, 20 metų išdirbusiems Sauliui Elsbergui ir Jonui Darvidui, bei 15 metų įmonėje atidavusiai darbuotojai Birutei Padvaiskiniai, Česlovas Kensavičius įteikė garbės ženklus. Kiti Raseinių žuvininkystėje nusipelnę darbuotojai apdovanoti sidabriniais juvelyriniais dirbiniais, kurie be abejo buvo žuvies formos. Perskaityti direktoriaus įsakymą dėl darbuotojų apdovanojimo garbės ženklų, kuris yra pagamintas iš žalvario, padengtas 24 karatų auksu ir sidabru, juosta muaras ir parašų garbės knygoje. Tai žuvininkas, kuris dirba nuo pat Raseinių žuvininkystės ūkio susikūrimo 20 metų. Tai yra ypatingas žmogus, kuris tikrai per dirbų įmonėje jau lygiai 4 metai, palyginus tikrai nedaug, bet man tai yra tikrai daug, kadangi į šitą įmonę ateidama labai bijojau, nes žinojau, kokia tai yra įmonė ir žinojau, koks yra reiklus vadovas, bet su juo dirbti yra nuostabu, jisai sugeba nukreipti teisingą linkmę, jisai tiesiog jam skaičiai yra irgi tas rytis, kur jisai viską žino. Buhalterijoje man jisai padeda, visko mes tarėmės ir tikrai yra autoritetas, kuris, nu, man tai yra nuostabus žmogus ir autoritetas mano darbe. Pats bendrovės savininkas Česlovas Kensavičius labai gerai pamena, kaip sovietiniais laikais pradėjo vadovauti nedideliam ūkiui, kuris tuomet buvo plynas, nemelioruotas laukas. Šiandien Raseinių žuvininkystė užima lyderio pozicijas Lietuvoje. Žemės ūkio ministerijos žuvininkystės departamento vadovas atvežęs ir ministro padėką Česlovui Kensavičiui juokavo, kad labiausiai mėgstas Raseiniuose užaugintą karpį. Nu, tai didžiausias ūkis Lietuvoje, žuvininkystės ūkis Lietuvoje, turintis daugiausia tvenkinių. Nu ir aišku, daugiausiai užauginanti žuvies. Visą laiką buvo pirmaujantis ir šiuo metu taip pat, kaip ir anksčiau, pirmauja mūsų respublikoje. Bendrovės įkūrėjas ir vadovas Česlovas Kensavičius, paklaustas, ko išmoko per 20 vadovavimo metų, atsakė. Išmokau išgirsti žmonės. Nu, gyvenime išmokau pagrindinį, turbūt tai buvo bendravimas su žmonėm. Bendravimas su žmonėm, suprasti jų idėjas, jų lūkesčius, remtis jų idėjomis. Tai turbūt išiausiai man gyvenimo pamoka, kad aš suratau gerą kolektyvą ir galėjau, kaip sakant, patenkinti savo. Nors buvau irgi jaunas, buvau karštokas, tačiau buvo tokių žmonių, kad kartais neramindavo, jį patardavo ir taip toliau. Aš galvojau viską gyvenimą, ko man reikėjo, tai paupė žuvininkystės ūkiai bendraujant žmonėms. Po oficialios dalies susirinkę prie šampano taurės, didžioji dalis svečių norėjo dar kartą jau neoficialiai pasveikinti Raseinių žuvininkystės įkūrėją ir vadovą Česlovą Kensavičių bei jo darnų kolektyvą. Šį kartą naujienų tiek, dėkojame už dėmesį, su kita savaitės apžvalga susitiksim jau kitą penktadienį.